Pirmadienio rugpjūčio 10 dienos laidoje paskelbus brandos egzaminų rezultatus, gimnazijose prasidėjo atestatų teikimo šventės. 56-asis tarptautinis poezijos pavasaris užsuko ir į Mikalojaus Aušros viešąją biblioteką. Nosiūnuose jau 11 kartą aplinkinių kaimų vaikus subūrė vasaros užimtumo stovykla Mes norime kurti. Jau paskelbti visų brandos egzaminų rezultatai. Vienus abiturientus, o jų šiais metais mūsų rajone buvo 420, pradžiugino, kitus nuliūdino. Lietuvių kalbos valstybinį brandos egzaminą laikė 250 kandidatų. Išlaikė geriau nei praėjusiais metais. Šimtukus gavo net 8 abiturientai, vienas iš Atžalyno ir 7 iš Šviesiosios gimnazijos. Neišlaikė vos daugiau nei 4% laikiusiųjų. Matematikos valstybinis brandos egzaminas buvo neįveikiamas trečdaliu abiturientų. Matematikos valstybinis brandos egzaminas, kuris nustebino ne tik tai mūsų savivaldybė, bet ir visą Lietuvą, o Kėdainių rajonas yra Lietuvos dalis, tai situacija yra panaši. Galiu tiesiog procentais cituoti situaciją. Lietuvoje neišlaikė 32% abiturientų, mūsų savivaldybėje 30% neišlaikė, konkrečiai 67 abiturientai neįveikė šio barjero. Bet tuo pačiu, tokiamis pačiomis sąlygomis yra 200, ir abu šimtukai yra Kėdainių šviesiojoje gimnazijoje. Ir manau, kad šio brandos egzamino rezultatai kaip tik reikalaus didesnio dėmesio analizės ir jau turime informacijos ir iš švietimo mokslo ir sporto ministerijos, kurie jau analizuoja susidariusią padėtį, nes tikrai reikės priimti sprendimus susijusius su sisteminiu požiūriu, tikrai analizuojant situaciją, dėl ko šiais metais taip atsitiko. Užsienio kalbos laikė 2 egzaminus, didžioji dauguma tai anglų kalbos valstybinį brandos egzaminą, 279 abiturientai laikė, vienas tik tai neišlaikė ir 16 net šimtukų turime. Tai Atžalyno gimnazijoje 4, Josvainių gimnazijoje 1, Šietos gimnazijoje 1 ir Kėdainių šviesiojoje gimnazijoje 10. 5 abiturientai laikė rusų kaip valstybinį brandos egzaminą, čia neišlaikiusi jų ir gavusių šimtukų nėra. Istorijos valstybinis brandos egzaminas, neišlaikiusi jų nėra, bet ir šimtukų neturime. Bet tarp 86-99 balus gavusiųjų, Kėdainių rajone net 9. Taip, informacinių technologijų valstybinis brandos egzaminas, vienas moksleivis neišlaikė, šimtukų neturime, gavusių gan aukštus 86-99 balus. Beveik 10%. Tai biologijos valstybinis brandos egzaminas, aš jau daug metų prisimenu, kaip tikrai abiturientai gerai laikantį egzaminą, neišlaikiusių nėra, šimtukus gavo 3 abiturientai, 2 iš jų Kėdainių Atžalyno gimnazijoje ir 1 Kėdainių šviesiojoje. Chemija valstybinis brandos egzaminas, jau čia laikančių skaičius nedidelis, 29 abiturientai. Laikė, neišlaikiusių nėra ir šimtukų taip pat nėra. Aukštai vertinimą 86-99 balus gavo 5 abiturientai. Fizika taip pat laikė 34 abiturientai, neišlaikiusių ir nėra ir šimtukų gavusių taip pat nėra. Geografija taip pat neatskaitlingiausias buvo egzaminas, 22 abiturientai rinkosi. Šį egzaminą neišlaikiusių nėra ir 1 šimtukas. Ir jau šiandien gavome informaciją iš švietimo mokslo ir sporto ministerijos, kadangi turime abiturientą gavusi 3 šimtukus, jis mokosi Šviesiojoje gimnazijoje, tai Lietuvos Respublikos premjeras su abiturientais gavusius 3 ir daugiau šimtukų
Rūpiučio 13 dieną valdovų rūmose organizuoja susitikimą, jų sveikinimą. Tai tikimės, kad ir mūsų atstovas valdybės galės ten dalyvauti. Rajono gimnazijose jau prasidėjo testatų teikimo šventės. Deja, šiais metais dėl koronaviruso infekcijos jos kitokios. 56-asis tarptautinis poezijos pavasaris užsuko į Mikalojaus Daukšos viešąją biblioteką. Čia savo tekstus ir eiles skaitė šių metų laureatės Aldona Ruseckaitė ir Tautvyda Marcinkevičiūtė. Kėdainietis Skaidrius Kandratavičius, poezijos titanas Gintaras Patackas ir jaunieji kūrėjai Simonas Bernotas bei Laurynas Katkus. Mūsų krašte gyvenusio Henriko Nagio poeziją jautriai perteikė aktorė Virginija Kochanskytė. Henrikas Nagis poetas ir kai skaitai jo poeziją, be jokios abejonės susimastai apie gilesnius, egzistencinius dalykus ir galėtume sakyti, kad visa jo poezija persmelkta tėvynės, gimtos žemės, tos aplinkos, kurį jį augino ir žinoma tų pagrindinių vertybių, kurios gyvenimo žmogaus ir daro vertingų ir prasmingų. Labai labai džiaugiuosi, kad teko pradėti kelionę Rašytojų sąjungai minint Henriką Nagį draugė su poezijos pavasariu Buknaičiuose, jo gimtojoje žemėje, Leckavo ir Mažeikių viešoje bibliotekoje, o šiandien čia, kuris mokėsi, kuris gyveno. Ir labai džiugi žinia ir sakiau ir su poezijos literatūros mylėtojais pasidalinsiu, Mažeikių viešoje biblioteka svarsto bibliotekai prašyti, kad būtų suteiktas būtent Henriko Nagio vardas. Ir tai yra tikrai puikiai idėja, nes drauge galim sakyti ir Liūnės sutema, ar ne, ir Algimantas Mackus, žemininkai ir bežemių. Visa šį kartą reiškės iš Eivijos labai stipriai sugrįžta į Lietuvą. Kaip tu atradai poeziją ir būtent kokia tavo knygelė išėjo? Tai knyga išėjo pernai, 2019 metais, vadinasi Reivas. Tai tiesiog sudėjau tam tikrą refleksiją į kasdienybės, šiuolaikinės kasdienybės pokyčius tam tikrus ir savo jausmus ir išgyvenimus be abejo. O būtent kas tave įkvėpė rašyti? Kaip tu atradai poeziją? Sunku pasakyti, galbūt savarankiškai šiek tiek, aišku, tėvų tam tikra biblioteka, bet pradžioj pradėjau skaityti, aišku, ne poeziją, prozą, bet po to kažkaip pradėjau domėtis ir poeziją, bet čia jau vėlyvesnėme amžiuje. Šiaip ir mokykloje šiek tiek ir mokytojai skatino ir vėliau universitete. Aš baigiau lietuvių filologijos ir ispanų kalbos studijas bakalauro, o šiuo metu studijuoju intermedialės literatūros studijas irgi Vilniaus universitete. Kokia ta jaunimo poezija? Kas yra aktualu? Kokių tų formų jie? Šiaip dominuoja gal tos velibras, modernesnės formos, tačiau yra aišku ir tradiciškai rašančių poetų. Šiaip manau, kad visas tas fonas bendras yra gan įvairus ir įvairias spalvis. Yra tikrai skirtingų, įdomių jaunųjų poetų. Poezijos pavasario vakarai, ką duoda iš viso? Taip, išgirsti tiesiog naujų tekstų, kartais atrandi naujų autorių, tarkim, žinoma, šiemet poezijų pavasarį užsieniečių nebus tiek daug, bus tik iš kaimyninių šalių, tai Latvijos, Estijos, Lenkijos, bet tiesiog padeda susipažinti ir su tarptautine poezija. Šiuo metais poezijos pavasaris svečiavosi įvairiausiose Lietuvos vietovėse. Tai nuostabu šilti vakarai, kuomet kartu su kūrėjais galima staptelti ir giliau pažvelgti į mūsų supančią kasdienybę. Pamatyti tolimą svajonių viziją, išgyventi netekčių skausmą, pakeliauti po tolimus kraštus ar ironiškai nusijuokti iš mus tykančių nesėkmių. Poezijos temos tikriausiai yra tos pačios, tokios kaip kiekvienais metais, ką poetai parašo, apie ką jie masto, kaip suvokia pasaulį ir save, tai be abejo ateina jauni žmonės, jauni poetai su kitokiom sanklodom ir supratimu ir susitinka per poezijos pavasarį visos kartos. Tai tas yra labai svarbu. Šiemet poezijos pavasario laureatas yra Aloyzas Balbierius. Jis įdomus toks tikrai poetas savitas. Jonaisčio premiją gavo Donaldas Kajokas.
Aš gavau Salomėjos Nėries premiją už savo knygą Debesiu. Aš daugiau šiuo metu save laikau prozininkė, nes išleidau 6 romanus per neilgą laiką. Aš čia įsivėlus tos biografinius romanus, tai išėjo paskutinis apie Salomėją Nerį Padai pilni vinių, kurį labai labai daug kur pristatinėjau, o mano knygelė Debesiu eilėraščių, tai jinai man tokia netikėta buvo. Dėl to, kad aš turbūt gal retai kas taip daro, bet aš parašiau tokią knygą ir ją išleido tokią gedėjimo knygą. Mes dabar taip sunkiai priimame nelaimės, gedėjimą, mirtį, stengiamės nuslėpti. Tai mano šitą knygelį Debesiu yra skirta brolio atminimui, kuris mirė prieš 2 metus, mamos šimtmečiui. Bet aišku, yra ten ir mano pačios asmeniškų išgyvenimų, bet yra ir to tokio daug labai gedėjimo suvokimo. Tai manau, kad kiekvienam žmogui būna tokių metų, tokių situacijų ir... O renginiai vyksta po visą Lietuvą, tik jie yra mažesniuose ratuose, mažiau poetų ir tiesiog viskas beveik vyksta, jeigu įmanoma, lauke ir dviese. Nu, šiaip jokaujame, kad Kaune poezijos pavasaris prasidėjo prieš Šventą Oną, ko iš tikrųjų niekada nebuvo, bet yra toks laikas ir poetai džiaugiasi. Ir žiūrovai šiemet, kadangi nėra išvežiavę iš Lietuvos žmonės, tai pakankamai prisirenka į tas erdves, taip kad kaip ir pagavo poetai tą nuotaiką jau rudenėjančią tokią truputį vasaros pabaigą. Nociūnuose jau 11 kartą vaikai iš šio ir aplinkinių Beinaičių bei Saviečių kaimų dalyvavo linksmoje ir išradingoje vasaros užimtumo stovykloje Mes norime kurti. Šiemet stovyklautojai išmoko karpinių meno, piešė spalvotų smėlių, lipdė iš molio, kūrė mandalas androbės ir aišku parengė linksmą koncertinę programą. Stovyklos vadovė Daiva Makutienė džiaugiasi, kad stovyklautojai šiemet turi erdves ir patogias patalpas, kuriuose galima vykdyti įvairias meninės veiklas, koncertuoti ir net laisvai mokytis šokti. Iš tikrųjų, stovykla vyksta jau 11 metai. Labai džiaugiamės, kad šitokios programos ir tokie projektai yra finansuojami Kėdainių rajono savivaldybės, kurie tikrai supranta, jog vasarą vaikai kažką turi veikti. Ir ačiū Dievui, kad sakau, jų tų vaikų yra. Ir šiais metais nepaslaptis, vėl Nociūnuose susirinko daugiau negu pagal projektą turėtų būti vaikučių. Projektas yra parašytas 25 Pelėdnagių seniūnijos Nociūnų, Slykių, Beinaičių, Saviečių vaikučiams. Tai tikrai kriterijus buvo toks, kad nepriimsim šiemet daugiau, vien dėl to, kad COVID-19 yra šita epidemija ir baimės turim. Tačiau nu, mes turime 5 vis tiek daugiau ir šiuo metu lanko 30, kartais 32, ten jie taip pasimaišydami vaikučiai, bet jau vis dėlto ne 50 kaip kiekvienais metais. Tai stovykla yra kūrybinė, programa vadinasi kūrybinė stovykla, mes norime kurti. Pagrindas yra tai, kad vaikai turi kažką veikti, jie turi išmokti, jie turi suprasti, jie turi bendrauti ir žinoma, net su muzikinė programa. Turi vaikai paruošti muzikinę programą, kaimo bendruomeniai, tokia kaip ataskaita turėtų būti. Tai kiekviena diena yra užimta ir mes piešėme su smėliu. Tai yra pati geriausia turbūt ir pati laukiamiausia vaikų edukacija, nes jau jie laukia ir vadovė, kada mes čia piešim. Tačiau šiemet yra įtrauktas ir naujos veiklos, kaip darbas su moliu. Ten buvo mum tokia kaip ir tragedija, nes pirmą kartą šita veikla, bet tikrai darbeliai vis tiek pavyko, mes tą molį išbandėm. Kitais metais, sakėm, tikrai įtrauksim vėl į programą, todėl kad šiemet pajutom jį, o kitais metais jau žinosime, ką reikia daryti. Tai sakau, mokomės, iš tikrųjų tai yra pažintinė, mokomoji ir kūrybinė stovykla. Aišku, iš naujovių tokių, tai lankė mus policijos pareigūnai, supažindino su savo veikla. Taip pat iš viena iš naujesnių edukacijų tai buvo karpiniai. Sudėtingai irgi, aišku, mes nedarėme sudėtingų darbelių, mes karpėme snaiges, kad vaikai suprastų, kas tai yra karpinių technika, kaip reikia su ją dirbti. Neįtraukta į programą viena iš veiklų, tai buvo turbūt ekskursija. Aš jau kažkaip 3 metus iš eilės pasiūlau vaikams, stovyklautojams,
Gal jie norėtų vat, išvykti ir kadangi mes turėjome rūpiučio 3 laisvą dieną, tai kai pasiūliau, kad važiuojame jau dabar ne į Palangą, nes 3 metus vykome į Palangą, šiais metais pasiūliau į Anykščius, tai tikrai susirinko visa kompanija ir vyko 44 vaikai su tėveliais, bet mes priėmėm net ir kaimo bendruomenės dar pasiūlėm jiems, todėl kad nu, vaikų yra 25, nu, taip grubiai 30, bet tiesiog, kad prisijungtų, tai labai džiaugiamės, kad tikrai atsiliepė net ir kaimo bendruomenė nepapuolė į stovyklą vaikai, nesupykiant vadovės, kad nepriėmėm, bet tikrai vykome į ekskursiją, džiaugiamės pramogų parke, labirintų pramogų parke, vaikščiojom basakojų taku, aplankėme puntuką, praėjome lajų taką, nu ir aišku sėkmingai pasiskanavę Uno picomis, grįžome į Kėdainius, tai va tikrai buvo tokia labai patenkinti vaikai ir labai gera idėja ir ta ekskursija mums pavyko. Tai va, o ruošiame muzikinę programą, šiais metais leidžiu vaikams pasirinkti patiems dainas, jie patys dainuoja, aš tikrai nesiūlau, visiškai tiesiog tik prašau, tiesiog siūlau vaikai, kas norit, neprievartauju, kad dainuosite visi, ne. Tai tikrai atsirado norinčių padainuoti ir jie pasirinko savo repertuarą, sakau, nesvarbu kaip, jūs esat stovyklautojai, viskas yra gerai, ką jūs darote. Bus bendra viena daina, tai mūsų himnas, kurį yra irgi prieš 4 metus sukūrė patys vaikai ir tas himnas jau liko tikras mūsų stovyklos himnas, ten yra sudėti visi reikiami momentai šitą dainelę, tai va čia bus bendra daina, na ir kūrėme šokį, nes ir be to negalime išeiti, mano savanorės. Tai tos mergaitės sukūrė šokį ir vakar jos man jį pristatė ir sakau, viskas ok, šoksime jūsų šokį. Tai va, tai taip ir dirbame ir džiaugiamės ir tikrai vaikai labai smalsus. Sakau, labai tik tai gal viduje mane smagu, kad aš šiemet nepriėmiau 5-6 metų, todėl kad tiesiog nu, projektas toksai ir pabijojame koronavirus. Antradienio rinkos aikštės numeryje skaitykite. Duonų šiemet tikrai nepritrūksime, grūdų derlius geresnis, nors kokybė ir prastesnė. Iš daugiabučio namo iškrito mažametis berniukas. Koronavirusas užsikrėtė dar vienas kėdainietis. Prie Kėdainių pirminio sveikatos priežiūros centro pastatyta palapinė, kurioje pacientai gali laukti savo eilės pas gydytojo specialistus. Rugsėjo 1-oji bus įprasta, bet iššūkių ir naujovių nestiks. Kėdainiuose regioninė neįgaliųjų šventė. Rubrikoje ties ribas skaitykite liepsnojo ir ražienos ir žemės ūkio technika. Pagiriuose sudegė negyvenamas namas. Kėdainiuose dingo žmogus. Skiltyje diena kaime skaitykite, kaip praėjo šių metį Nociūnų kaimelio šventė, kaimo sueiga. O rubrikoje svarbiausias užsiėmimas kasdieninis gyvenimas dalinsimės mažųjų kėdainiečių įspūdžiais iš miesto arenoje vykusios vaikų dienos stovyklos. Mus vienija sportas, kurioje dalyvavo net 57-17 metų amžiaus kėdainiškių. Skaitykite nuolat atsinaujinantį didžiausio tiražo rajono laikraštį rinkos aikštė ir karščiausias naujienas sužinokite pirmieji. Kai pasidalini džiaugsmu, tai džiaugsmas padvigubėja, o kai pasidalini skausmu, tai skausmas per pusę sumažėja. Skirk 1,2% sidabriniai linijai. Kėdainių žinios kiekvieną darbo dieną 20 valandą per Baltikum TV, jau ir išmaniojoje televizijoje Videonoma. Žiūrėkite jums patogiu metu arba tiesiogiai internete. Tavo barzda didelė. Mano barzda didelė. Tai man atrodo, reikia skusti važiuodamas, kur taip pas draugus. Ar dabar madinga taip? Madinga. Madinga.